Dar nenusiramino, kągi, puikiai proga mušti antrą įvartį, 45 minutę. Tomislavas Kišas ir 2-0 Vilniaus Žalgiris dvigubina rezultatą ir tikrai svariai žengia prie to, kad iškovotų šiose rungtynėse pergalę. Dar kartą pasikartosiu, tikrai Vilniaus Žalgiriui sunku regzti pozicinės atakas, kad jos baigtųsi tokiais akcentuotais, dėsningais smūgiais. Varžovai neblogai ginasi, bet vėlgi dvi tokios situacijos, dvi standartinės padėtys, kai kur čia pasisekė žalgiriečiams, bet žinoma, mes tuo nesiskundžiame, nes tikrai pats puikiai pamenu tą mačą Astanoje, kaip Žalgiris paskutinę sekundę praleido įvartį, teko tada būti tam stadione, ne pačius geriausius jausmus išgyventi, na ir tikrai labai noriu, kad už tai Žalgiris tokio sulauktų malonaus sėkmės atpildo. Taip ir nutiko šiose rungtynėse Žalgirio spaudimo.